Čia pas tave kas per centruotę keiti, skrisdamas? Na, yra, yra. Tai čia tu vienas tai pasidaręs? Ne. Ne naujiena. Tai ar standartiniuose naudojama, ar čia tik tai mėgėjai? Kaip kas gali. Kam išeina, tai dabar vakar žiūrėjau. Ir tai turbūt labai padeda ilgesniam skrydžiui, ar ne? Na, tai jo. Reikia, reikia. Kartais skrydžiui reikia. Nu ir nenumatyta atsekti tą sistemą. Nu kaip, sakykim, baigėsi elektra tavo, čia elektrinis? Tai taip, ale tai. Jeigu baigės, tai gal ir variklį stoja. Nu, nežinau, sakysim. Nėra taip tragiška, bet kurioj padėti gali skristi, tai kad biški jėgos bus. Nu, taip. Ilgiau bus sunkiau. Eina skubiai. Ot šudas. Ten kažkur buvo pakliuvę. Matai, vizito efektas. Nu taip, taip. Taip, taip, taip. Sakiau, kad nefilmuojam. Nu tai čia bus archyvai. Ot tu šudė. Prijungiau sparną. Ir atleis negaliu. Ar padėt tau? Ne, nu dieva turi įsispraus, bet taip įsispraudė. Va. Tai, saugiklis. Matai. Tai galima suprasti, kad skardelė per daug elastinga ir išstumit. Ne, čia pakliuvo kažkur taip. Užvožiant, nežinau, kažkur tarp tų rolikų, matyt, kai trinktelėjau gerai. Ta. Ką čia tu darysi? Pabaiga, pakliuvo matytas rolis ir čia skraidysi virš zonos ar toliau? Thank you.
kiekio.